Pranešime, ką pasakoja Ievos Simonaitytės archyve saugomos muziejinės vertybės, bus apžvelgiamas gausus Maironio lietuvių literatūros muziejuje esantis rašytojos rinkinys, per kurį aiškiai atsiskleidžia Simonaitytės asmenybė, pagrindiniai charakterio bruožai, pomėgiai, išryškėja kūrybiniai procesai. Tad, ką pasakoja Ievos Simonaitytės archyve saugomos muziejinės vertybės, apie tai papasakos Daimantė Cibulskinė, Maironio lietuvių literatūros muziejaus atstovė. Paplaukime. Sveiki visi, šiandieną susirinkę į labai gražią šventę skirtą Ievai Simonaitytei. Aš labai džiaugiuosi galėdama čia dalyvauti ir papasakoti apie tikrai gausų ir taip įspūdingą Ievos Simonaitytės archyvą saugomą Maironio lietuvių literatūros muziejuje. Ir tikriausiai mažai kam žinoma, kodėl ir kaip šis rašytojos archyvas atsirado Kaune. O buvo taip, Maironio lietuvių literatūros muziejui, vadovaujant Juozui Kulikauskui, 1951-70 ir vėliau direktoriai Marijai Macijauskiniai nuo 70 iki 81, muziejus tapo Respublikiniu literatūros muziejų centru. Ir muziejaus darbuotojai įkūrė apie 20 memorialinių muziejų visoje Lietuvoje. Vienas jų buvo ir Ievos Simonaitytės, kurį 1991 metais Maironio muziejus perdavė Klaipėdos rajono valdybai. O perdavė štai ką, kaip matome muziejuje saugomose archyve dokumentuose, perdavė žemės sklypą Klaipėdos rajone Priekulėje su jame esančiais medžiais, želdiniais ir kiemų įrenginiais, mūrinį gyvenamąjį namą su mansarda, rūsiu ir priestatu, inventorizacijos bylą, kitu aktu 1453 pagrindinio fondo eksponatus, 809 pagalbinio fondo eksponatus, gaunamų eksponatų knygas ir dar dalį kitų dokumentų. Ir kitu eksponatų deponavimo aktu buvo pasirašytas dokumentas būtent, kur kitu aktu muziejus deponavo apie 50 muziejinių vertybių, iš kurių daugiausiai memorialiniai daiktai ir rašytojos knygos. Taigi, ką pasakoja muziejaus archyve saugomi Ievos Simonaitytės eksponatai. O jie pasakoja apie pačią rašytoją. Per eksponatus saugomus fonduose labai gražiai ir aiškiai atsiskleidžia būtent stipri rašytojos asmenybė. Archyvas yra gausus fotografijų, iš kurių galime spręsti, kad rašytoja mėgo pozuoti. Ją yra fotografavę fotomenininkai Antanas Sutkus, Juozas Grikienis, Ona Pajedaitė, Romualdas Rakauskas ir kiti. Rinkinyje didžiausią dalį sudaro portretinės nuotraukos ir nuotraukos su kitais žmonėmis. Kaip matome, puikus portretai. Na, ir jau šiandieną jau matyta nuotrauka, tai matome Ievą su Vidūnu, su Marija Lastauskienė Lazdynų pelėda, Sofija Kimantaičio Čiurlionienė ir kitais. Fotografijose galima pamatyti ir įdomių rašytojos gyvenimo detalių. Pavyzdžiui, Simonaitytė prie savo automobilio, Rodos Moskvič modelio, Olga čia, bet tas ženklas, na gerai. Taip, ir dar turėjo ir tą modelį. Taip, ir matome rašytoje su šalia Kazimiero Masiliūno ir vairuotoja Erika. Taip pat fonduose
saugoma ir nuotrauka šalia rožių, kurias labai mylėjo krūmo. Taip pat užfiksuotos ir sergančios, bet besišypsančios rašytojos gyvenimo akimirkos. Na ir pati Ieva Simonaitytė ne tik mėgo fotografuotis, bet ji mėgo ir fotografuoti. Muziejuje turime ir jos fotoaparatą. Taip pat rinkinyje galima pamatyti ir šiuolaikiniam lankytojui labai įdomų eksponatą dieprojektorių. Be abejo, rašytojai labai patiko skaityti. Džiaugiamės turėdami 78 memorialinės bibliotekos knygas. Ir iš mūsų turimų seniausia yra ši bibliotekos knyga 1860 metų. Taip pat matome čia dar kelis kitus pavyzdžius. Bibliotekoje randame Dostojevskio, Cveigo, kitų klasikų knygas, daug yra gotiškų šriftų su autografais. Ir jos memorialinės bibliotekos knygose įklijuotas Katausko 1971 metais sukurtas rašytojos ekslibrisas. Žinoma, rašytoja mėgo klausytis muzikos. Jos rinkinyje yra 31 plokštelė. Mėgo Bachą, Čiurlionį, turėjo radiolą, matome simfoniją. Labai įdomus, emocionalus yra rinkinyje saugomi Ievos Simonaitytės laiškai. Laiškai yra Stasiui Anglickiui, Benediktui Babrauskui, Kazimierui Masiliūnui, Vytautui Sirijos Girai, Lodusui ir kitiems. Iš viso, na, dėja, turime tik 22 laiškus. Ir iš laiškų ypač atpažįstame reikliąją rašytoją. Kaip matote, čia na, tokie žodžiai kaip tikrai, nedalyvausiu, tikslo, nieko, viskas. Nepameskite sąskaitas, tuo jau, neduodu. Neduodu, matome, pabraukta trim brūkšniais. Taip, tai laiškuose na, gausu tokių griežtai pabrauktų rašytojos žodžių, minčių. Na ir štai keletas, pacituosiu keletą fragmentų iš mūsų turimų laiškų, kur irgi atsiskleidžia labai Ievos Simonaitytės asmenybė. Tai būtent 36 metų gruodžio 4 dienos laiške prašoma perduoti Stasiui Anglickiui, kad jeigu vakaro pelnas tikrai pabraukta, bus skiriamas Alkos muziejui, tai jeigu norite, galite ir mane programai minėti, nes tikslas pateisina priemonę. Bet jeigu manoma kitaip daryti, tai prašau manęs neminėti. O jeigu jau kur nors minėjote, prašau atšaukti. Tadu nedalyvausiu, pabraukta. Nes man dalyvauti nėra prasmės. Klaipėtiškai mane pažįsta ir pakartotinas mano pasirodymas be jokio ypatingo tikslo, pabraukta. Tikslo žodis kartojas ir dar kitame lape. Būtų nepateisinamas ir juokingas. Tai paskutinis mano žodis dėl mano nusistatymo. Na, labai griežta. Kitas laiškas 1937 metų, lapkričio 15 dienos, taip pat Stasiui Anglickiui. Jame rašoma, kad šį vakarą pasiunčiau korektūrą, bet dėl Dievo, skaitykite dar kartą. Aš niekada nepastebiu mažesnių klaidų, o su kableliais visada esu amžinoje kovoje. Taip pat, na, ties laiško viduriu ir į pabaigą, cituoju, jūs klausite manęs važiuojant traukiniu ir vis dėlto nieko nenutarėme apie tai, ar pažymėti išleistus raštus. Aš esu už tai ir prašau nieko pabrūkta nežymėti, nė šimonių nereikia. Na, tarsi nesusitarė,
lyg ir niekas nemini, bet, na, norisi matyti vis tiek matyti tikriausiai norisi, kad būtų pažymėta. Visai kitoks tonas jaučiamas laiške Benediktui Babrauskui, parašytame 1938 metų spalio 28 dieną. Ieva Simonaitytė pradeda, mielas, B, kaip Branislavai, Bernardai, Baltramiejų, Benjaminai, Bonifacijai, ar bedievi, nepajėgiu iššifruoti tamstos vardo. O gal nenori, kad iššifruočiau? Jei taip, tai prašau, didžiai gerbiamas ponia Babrauskai, dėkui už atviruką. Laiškelis, kaip matote, yra trijų puslapių. Rašytoja tęsia ir gan, sakyčiau, romantiškai dėsto savo mintis. Ir rašo, kad čia Leisene snigo visą naktį ir dabar dar tebesninga, bet tai tik tai šioji viršūniai. Slėnį nėra sniego, kelios eglės ties mano balkonu pasipuošusios kaip pas mus kalėdoms, jeigu būna sniego. Keistos atrodo kelios liepos ir vienas klevas. Jie visi pilni lapų, o tie lapai pilni sniego. Iš mano kambario ir nuo mano balkono žavėtinas paprastai vaizdas. Tik šiandien dangaus nuo slėnio arba žemės negalima atskirti. Viskas vienas gigantiškas baltas mūras. Mielas, atsiprašau, gerbiamasis, pasidžiaugčiau, tikrai pasidžiaugčiau, jeigu sulaukčiau dar iš tamstos laiškelį. Bet tamstos valia daryti kaip nori. Sudiev. Dar labai įdomių faktų sužinome jau iš 1967 metų laiškelio spalio antros dienos Kazimierui Masiliūnui. Ir čia Ieva Simonaitytė rašo, kad šį šeštadienį būsiu Kaune, jeigu viskas gerai pavyks. Šeštadienį būsiu pavargusi, bet sekmadienį apie kokią pirmą valandą užeikite į Lietuvos viešbutį. Pasikalbėsime. Jeigu momentėlį nerasite, palaukite vestibiulį. Būsiu išėjusi pavalgyti, juk žinote, kad ilgai miegu. Taip, muziejų saugo ir literatūros muziejui vienus vertingiausių eksponatų, tai rankraščius, dabar jau mes sakome nykstančius eksponatus, tai yra rankraščiai pavadinimais Akmuo su akmenim vėl susitinka, trys lapai, Kalėdų pasakaitė, 5 lapai, Praeities šešėliai, 3 lapai, Vilkelis, 2 lapai, Kitų klausęs kelių neįsi, tai E.S. Eglaitės lapyvardžių pasirašytas rankraštis, jo yra 2 lapai, aš jį mačiau 10 lapų ir toliau daugiausiai yra mašinraščių, tai labai džiaugiamės turėdami Viliaus Karaliaus antros dalies rankraščio ir mašinraščio sutaisimais fragmentus. Taip pat saugome Ievos Simonaitytės, kaip jos pačios įvardintos mieliausios knygos romano Paskutinė kūnelio kelionė, taip pat fragmentus mašinraščius su rašytojos taisimais, jų yra 24 lapai. Ir iš Simonaitytės, kas dar yra įdomu, dar yra ir autobiografijos mašinraščio lapai, juose vėlgi atsiskleidžia Ievos Simonaitytės nuoširdumas, atvirumas. Labai įdomus fragmentas, kuriuo norėčiau pasidalinti, kurie dar neskaitė, nežino, apie rašymą, būtent ar suprantate, ką aš norėčiau pasakyti.
Noriu pasakyti štai ką. Rašytojas, bent pagal mano supratimą, nėra savo galvosenos viešpats. Tu atsisėdi ir manai parašyti tai, kas tavo suplanuota, kas tavo galvoj jau seniai sukinėjasi. Tik bereikia juos ant balto padėti ant popieriaus. Ir štai tu rašai. Bet staiga tu turi skubėti, tau užplunksnos greičiau nei rašalas plaukia visai kas kita, visiškai kitos mintis. Ar tai dar galima mintimis pavadinti? Aš nežinau. Atrodo, kad tau kažkas diktuoja. Ne, kad kažkas tavo ranką valdo ir tu privalai tik šitai prašyti, o ne kitaip. Ir tu visiškai jau esi užmiršęs, kas tavo suplanuota, kas tavo buvo taip dailiai į atskirius skirsnius sudėliota. Prieš minutės, prieš valandą. Ir būtent rašytoja teigia, kad taip ir buvo parašyti jos garsiausi kūriniai. Na, džiaugiamės ir šiuo eksponatu, lapeliu, kuriame užrašyta, kad aukštųjų Šimonių užrašyta, niekada nepagalvojau apie tai, kad mano aukštųjus, mano smiltynų ir pušynų kaimelį galėtų pamilti visą Lietuvą. Fonduose yra išlikęs ir fragmentas iš rašytojos suruošimosi kalbai, gavus apdovanojimą. Taip, ir čia matome suknelę, su kuria ji buvo pasipuošusi. Ievos Simonaitytės rinkinys tikrai įspūdingas yra memorialiniais daiktais. Matome rašytojos rašomąją mašinėlės. Yra saugoma ir suvamoji mašina, zinger, senoviška spintelė, bufetėlis, skrinė su metaliniais apkaustais, lininės staltiesės, nemažai yra memorialinių rūbų, tamsiai rudas kostiumėlis, balta šilkinė palaidinukė, kreminė suknutė, juodo karakulio kepurė, gipiūrinis kostiumėlis, na, labai daug. Akivaizdu, kad rašytoja mėgo puoštis. Muziejuje taip pat turime gintaro karolius, įvairių spalvų perlų karolius, sagės. Ir dar vienas akį patraukiantis eksponatas – albumas su teatro ir kino aktorių fotografijomis. Matome vokiečių, amerikiečių, anglų ir kitų tautų žvaigždės. Na ir Ievos Simonaitytės polinkį estetiką liudija ir kiti esantis rinkinyje daiktai. Būtent muziejuje saugoma yra servizai kavai, šaukšteliai, grafinukas su taurelėmis. Pasakojama, kad bičiulius rašytoja vaišino išpauksuotais kraštais lėkščių su alyvogių šakelėmis. Yra nemažai išlikę itin asmeninių rašytojos daiktų, būtent yra 5 vienetai akinių. Ramentas, lazdos, laikrodžiai, skėtis. Taip pat be abejo saugomos ir pačios rašytojos knygos, daugiausiai aukštųjų Šimonių likimo egzemplioriai. Yra gausus, na, gan gausus ir meno kūrinių fondas, bei visai į pranešimo pabaigą norėčiau pacituoti iš rašytojos biografijos tokius dar vienus žodžius, kad būtent esu ne kartą aprašiusi savo gyvenimą, kada gimiau, kur gimiau, ką veikiau užgimusi ir panašiai. Ir kai aš šituos gyvenimo aprašymėlius paimu į rankas, tai mane juokas ima. Ne dėl to, kad neteisybių pripasakota, oi ne, bet dėl to, kad ten viskas taip paviršutiniškai, taip, anot klaipėdiškių, pro šalį bėgant pasakyta. Toliau, antra atlenkus, argi galima kitaip, jeigu prašoma tik trumpai, trumpai. Taip ir dabar, vieną puslapį keletą ir bus gana.
Na ir ką tu pasakysi tuose keliose puslapiuose, jeigu apie savo gyvenimą norėtum ir galėtum parašyti net kelių dešimčių lankų knygą? Tokie žodžiai tinka, kalbant ir apie Simonaitytės archyvą. Galima būtų daug rodyti ir ilgai pasakoti apie muziejuje saugomas vertybės. Tačiau turime gerų žinių visiems norintiems sužinoti daugiau, pamatyti tai, ką aš rodžiu ir apie ką mes dar net nekalbėjome, tai galima pamatyti Maironio Lietuvių literatūros muziejuje, parodoje Ievos Simonaitytės gyvenimo kambarys. Ši paroda vyks dar ir gruodžio, ir sausio mėnesį. Ir tikrai iš visų vertybių, na, atvykę, pamatę, tikrai įsitikinsite, kad eksponatai pasakoja, kokia talentinga, reikli, moteriška ir stipri Ieva Simonaitytė. Dėkui. Ačiū Jums. Tikrai nemažai visko išvydome. Automobilis pakurstė aistras, ar ne? Taip, aš be vakar, man atrodo, šiek tiek skaičiau, kiek internete radau, tai dar ir buvo jos kažkas pataisys, kai jis siuntė prašymą automobilį ir rašė, man prašau ne Moskvičių, man koja skauda bent jau Volga, taip jinai rašė, ar ne? Ir, taip, ir fotografuotis, kažin ar jinai tikrai mėgo, nes irgi yra vienas interviu su fotografais, kur jinai kalbino, tai sakė, jie ilgai kalbinėjo pas ją važiuoti, tai tiesiog. Bet matome rezultatus, tikrai. Rašytoja atsipalaidavusi, nuotraukos atrodo laiminga, besišypsanti. Taip, viename interviu jinai klausė, nes jie ir dar ir tapė tapytoją ir sakė, kaip jūs čia dabar mano eskizą nusipiešėt ir namie pabaigsit, kaip taip galima, pyko ant tų tapytojų. Bet fotografai sakė, kad reikia pas ją pataikyti su gera nuotaika, kitaip nieko nebus. Tai vat. Norėjau visada gražiai atrodyti. Taip, teisingai. Laukia tinkamos dienos, kad gražiau atrodytų. Ar turime dar klausimų pranešėjai? Ar visas suknelės susimatavote? Klausimus? Kas nors matavosi muziejuje suknelės? Kadangi tai yra muziejinės vertybės reikia labai saugoti, tai mes nedrįsome to daryti. Tik ypatingom progom, reiškia. Puiku. Gerai, ačiū labai už jūsų pranešimą, tikrai galime įsilieti į kasdienybę Simonaitytės, tai dėkojame Jums, dar kartelį, plojimai, ačiū.